Buvo tokia iniciatyva dabar pasimirusio dailininko Lino Katino, kad Vilniuje labai reikia paminklo kurvai. Nu tiesiog, kad jeigu klausimas, kok reikia, ir jis ten inicijavo ir galvojant, kaip ten turėtų atrodyti, ne, nes kas Vilnius toks eina keurai, ten visi kažkas kažkur parsiduoda, ir vat, kad būtų vat, tas prostitutės, ne, kažkoks tai vat, paminklas. Tai aš buvau pasirašęs į tą grupę, buvau įėjęs, nes nu, šiaip manau, kad mes turime pakankamai visokių stovylų ir paminklinimas gal kitaip turėtų pradėti vykti, kaip sakoma, modernesnėmis ir postmodernesnėmis formomis, kad nu, nebūtų vis dėlto toksai skulptūrų atvaizduojančių žmogaus figūrą statymas visose Lietuvos vietose, nes matom, kas iš to išeina. Visokios mergaitės, kuriams sėdė ant kelių Marcinkevičius, kuriams sėdė ant kelių Meška, kuriams sėdė ant kelių Gaidys. Nu, tai Brėmeno muzikantai, bet jie yra Brėmene, ten daug gražiau atrodo. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.